Tai didelis paradoksas. Net liberalizmo priešai tampa liberalais. Ačiū uždėmesi. Diagnozės, kad liberalai serga socialistų lygom, turbūt verta paklausti, gal yra atvirkščiai. Gal socialistai serga liberalų lygom, tai dėl to pakviesiu oponentą, profesorių iš Gildarai. Na ką, pradžiai belieka visus pasveikinti su didžiosios spalio socialistinės revoliucijos 100-osiomis metinėmis. Ir pereiti prie mūsų pokalbio. Tiesą sakant, diskusijos formatas, kuomet yra proponentas ir oponentas. Šiuo atveju man iš karto pasirodė šiek tiek problemiškas. Ir nuo todėl, kad būtų koks nors nenoras diskutuoti. Bėda yra ta, kad šiandien diskusijos tam tikrą prasme darosi gana bergždžias užsiėmimas, nes esame prie tą tašką, kurį galima pavadinti savotišką intelektualinės ir politinės tamsos zoną. Turiu omenyje štai ką. Prieita riba, kai visos mums įprastos politinė tikrovė apibrėžiamos sąvokos, iš tikrųjų nieko arba beveik nieko nebereiškia. Ir didžiausias keblumas yra tas, kad šiandien be galo sunku rasti tinkamą konceptualinį tinklelį, kuris leistų paaiškinti, kas vis dėlto vyksta. Patekti į tokius intelektualinius pastus yra be galo lengva. Kad juose esame atsidūrę, užtenka, norint to įsitikinti, paprastučio pavyzdžio. Tarkime, mes nagrinėjame, tyrinėjame Lietuvos partinę sistemą. Atliekami įvairiausio pobūdžio empiriniai tyrimai, aiškinamasi, kiek ir kokie šalies piliečiai remia socialdemokratus, liberalus, konservatorius, tautininkus ir taip toliau. Bet užtenka paprastų čia klausimų. Iš kur Lietuvoje galėjo atsirasti socialdemokratai? Jeigu per visą okupacijos tarpsnį socialdemokratija buvo negailestingai naikinama. Bet čia klausimas dar lengvesnis, nes socialdemokratai pagal apibrėžimą kairieji, taigi jie šiek tiek buvo toleruojami net ir komunistinės diktatūros laikais. Tačiau iš kur galėjo atsirasti, pavyzdžiui, konservatoriai, krikščionys demokratai, galų galė ir tie liberalai, jeigu šitos idėjos buvo šluote išluotos iš Lietuvos viešosios erdvės, o kalbėti apie kokį nors tradicijos testinumą, kurį laiduotų personalijams, yra beprasmiška. Koks klausimas ar veikiau išvada iš to plovto?
tiesiog toks. Ar mes tyrinėjame politinę tikrovę, minėtas partijas, ar viso labo tam tikras etiketės, kurios iš tikrųjų nieko nereiškia. Kalbant įprastiniais terminais, tai reiškia, kad mes gyvename ideologinių fantomų pasaulyje, kuris ne kažkuo skiriasi nuo to, kurį manėme visiems laikams pareikė prieš 30 metų. Ir tokių klausimų galima ar pavyzdžių pateikti labai daug. Šiuo atveju svarbu yra taip, kad su panašiais klausimais susiduria visa vakarų civilizacija, visų šalių politinės sistemos. Ir kuomet šiandien kalbama apie liberalią demokratiją, jos vertybės, turbūt daug prasmingiau derėtų paklausti, o šitie dalykai dar apskritai egzistuoja. Ar vis dėlto apie juos kalbame tik iš įpročio? Todėl klausimas, ar Lietuvą valdo liberalai, iš tiesų yra daug platesnis, griežtai šnekant, pasaulinio masto klausimas. Nes norint jį atsakyti, iš viso reikėtų pamėginti pirmiausiai suprasti, ką reiškia pats žodis liberalas ar liberalizmas. Štai kodėl, neturėdamas visiškai tvirtų atsakymų į šitą klausimą, šitą diskusiją suvokiu pirmiausiai kaip galimybę bent jau mėginti pradėti tuos klausimus aiškinimus. Bet žinoma, suprantu, jog tam tikrą savo poziciją arba požiūrį privalu išdėstyti. Ir tai, ką pasakysiu, yra savotiškas apmąstymų apmatas, o tai reiškia, tame apmate yra daugiau klausimų negu aiškių atsakymų, bet tikiuosi, kad jis gali būti naudingas kaip tolesnio šių klausimų apmąstymo gairės. Tai štai mano požiūriu esminė aplinkybė yra ta, kad šiandien reikėtų kalbėti ne apie marksizmo-liberalizmo santykį ir įterpint greta konservatizmą, bet kalbėti apie to, ką galima pavadinti klasikinės apšvietos politinės paradigmos pabaiga. Yra išmintingas posakis. Pabaiga yra grįžimas prie ištakų. Todėl mano pagrindinė tezė būtų ta, kad tai, kas vadinama moderniaja vakarų politika ir kas kyla iš paradigminės Hobso figūros, sugrįžo milžiniškų istorinių lankstų į savo pradžios tašką. Ir tai, kas vyksta, aš pavadinčiau šitos paradigmos implozija. Arba, kalbant paprasčiau, ši paradigma neatlaikė savo svorio ir tiesiog sugriuvo į save, kaip kad atsitinka formuojantis vadinamosiams juodosiams skylėms. Patį liberalizmą, marksizmą, konservatizmą aš laikau vieno radikaliai naujo dalyko arba veikiau naujos tikrovės, kuriai vadinasi moderniojo individu atsiradimo ir raidos rezultatų. Esminis individo bruožas be abejo yra tas, kad tai yra hipotetinė teorinė abstrakcija, kuri labai keistų dalykų savyje sujungia tai, ką galima pavadinti abstrakčia visuotinybė ir abstrakčia konkretybė. Individas yra abstrakčiai visuotinas tokia pat prasme,
koks visuotinas, tarkim, yra fiziko atomas. Ir lygiai kartu tas individas yra daugelio skirtybių, galimų pasaulio įvykių reiškinių šaltinis. Ir šitie du mano minėti aspektai iš tikrųjų susijungia ir susitinka dviejose individo charakteristikose. Individai yra vadinami laisvais ir laikomi lygiais. Tačiau be abejo individas, todėl yra individas, kad vadinamoji jo laisvė yra ypatinga, neturinčio jokių žmogiškų, bent jau įprastinių savybių, esinio laisvė. Žmogaus, apie kurį kalbėjo klasikinė filosofija, laisvė, apibrėžė ribojo tai, ką galima pavadinti jo prigimtiniais bruožais. Lygiai taip pat buvo labai aiškus atskaitos taškai, kurie leido tam tikrais aspektais kalbėti apie žmonių lygybę, kaip kad sako Aristotelis, jog žmonės gali būti lygus tik tam tikrais atžvilgiais. Tai štai lygiai taip pat iškyla klausimas, o kokia prasme yra arba galėtų būti lygus individui. Būtent šitų dviejų aspektų susidūrimas ir lemia, kad tai, kas vėliau bus vadinama moderniojo politinio mąstymo paradigma, istoriškai skleisis kaip dviejų siekinių įtampa ar konfliktas. Viena vertus, individas numato lygią laisvę. Bet kita vertus, jis numato ir suponuoja laisvių lygybę. Ar tai įmanoma sudaikyti ir suderinti? Manyčiau, kad būtent šitų dviejų aspektų buvimas galiausiai ir lems, kad iš modernių individo sąvokos išsirutulios tai, kas vėliau bus pavadinta demokratija, o kita vertus liberalizmas. Kalbant apie liberalizmą, tai galima pasakyti, kad liberalizmas tiesiog konceptualizuoja ar aprašo vieną individo egzistavimo aspektą. Jo absoliučios savydybos ir savitaigos aspektą. Todėl liberalizmas iš tikrųjų suponuoja individo laisvę kaip absoliučios savivalės principą. Ir liberalizmo dilema arba didysis klausimas yra, kaip ir kokiais būdais apriboti individo savivalę, neturint tam jokių atramos taškų pačiame jame. Nėra dievų, prigimties, nieko. Lygiai taip pat, jeigu kalbame apie individo lygybę, tai be jokios abejonės iškyla tas pats klausimas. O kokiais kriterijais remiantis apskritai vertinti, ar jie yra lygus ar nelygus? Šiuo atveju individo sąvoka mums irgi palieka absoliučią tuštumą, kuri virsta milžiniškų klaustukų. Manyčiau, čia glūdi atsakymas, kodėl liberalizmas absoliučiai logiškai turėjo pereiti į radikalizmą, kuris vėliau bus pavadintas marksistiniu komunizmu. Ir atvirkščiai,
marksistinis komunizmas neišvengiamai bus priverstas konverguotis su liberalizmu, nes tai yra vieno ir to paties judėjimo, kylančio iš to paties taško individo kryptis. O galiausiai, kaip jau pradžioje pasakiau, susikirtimo taškai. Šitą problemą galima nusakyti ir kitaip. Liberalizmas suponuoja juridinį individo universalumą. Tai yra formalai jo egzistavimo principai. Tuo tarpu marksizmas, kuris suponuoja ne homo legalis, bet homo ekonomikus, numato materialui individo egzistavimo ir raiškos principą. Štai kodėl šitų principų susikirtimas arba susidūrimas 19 amžiai baigėsi garsiaja Markso kritika, pasak kurios liberalizmas, kuris laidoja formalią individų laisvę, padaro ją tuščią, nes jis remiasi tik formalią, o ne religybę. Kita vertus, galima teikti, kad nepaisant šito konflikto, liberalizmas, koks jis egzistavo 18 amžiuje, arba toks, kokį jis suprato ir įsivaizdavo Lokas ir Hjumas, galėjo būti įmanomas ir tam tikrą prasme klestėti dėl labai paprastos priežasties. Jis buvo nenuseklus. Kitaip tariant, tuos trūkstamus kriterijus, kurie leido, kurie būtų leidę tinkamai apriboti individo savivalę ir kartu spręsti jų lygybės problemą, davė ne modernas, o tai, ką galima pavadinti, tradicijos lygučiais. Kitaip tariant, esmė yra ta. Liberalizmas arba liberalistinis individualizmas jame įveikė jame glūdinti savivalės principą, vis dėlto atrasdamas prigimtinės žmogaus teises ir jas gindamas. Jos laikomos universaliomis kiekvieno individo teisėmis. Tuo tarpu marksizmas, kuris kovoja už materialinės lygybės įgyvendinimą, vis dėlto taip pat buvo universalistinė filosofija. Kuria prasme? Ogi ta prasme, kad Markso požiūrių vadinamasis proletariatas vis dėlto buvo universali klasė, reprezentuojanti visą būsimąją žmoniją. Tačiau kuo labiau nyko arba trukinėjo ryšys su vadinamąja tradicija, tuo labiau nyko toji universalumo dimensija tiek liberalizme, tiek marksizme. Ir galiausiai viskas baigėsi tuo, ką turime šiandien. Įvyko marksizmo ir liberalizmo konvergencija, kuri reiškia, kad jie tiesioginė to žodžio prasme sunaikino vienas kitą. Šita konvergencija įvyko tokiu būdu. Panaikinus prigimtinį įstatymą ir pakeitusi žmogaus teisėmis. Kaip tai realiai vyksta, nesunku suprasti iš dabartinio neomarksizmo ir vadinamojo neoliberalizmo santykių. Visko šis yra vadinamoji tapatumo politika. Marksizmas laimėjo savo kovą sutriuškindamas liberalizmą tuo požiūriu, kad savo materialinį interesą sugebėjo išversti juridinę žmogaus teisių kalbą ir šitaip individualizuoti.
Žmogaus teisė yra individuo troškimai, kuriems suteikiama kvazi juridinė forma. Arba tariamas universalumas. Tačiau kita vertus, liberalizmas savo ruoštų sutriuškino marksizmą. Nes per priemės vadinamosios tapatumo politikos postulatus jis buvo priverstas išradėti jam labai svarbaus, universalios žmonijos arba universalios klasės idealų. Proletariatą, kaip reprezentuojantį būsimai vieningą žmoniją, pakeitė įvairios socialinės grupės, kurios kovoja tarpusavį. Todėl šiandien susikloščiusi padėtis yra tokia. Modernioji visuomenė tapo hopsiškojo karo, kur kovojama ne dėl tradiciškai suprantamų išteklių, bet dėl teisių arena. Tai reiškia štai ką, kad kažkada darbininkai suvokė save kaip klasę. Bet vadinamoji tapatumo įvairovės politika lėmė, kad darbininkai sugebėjo susiskaidyti baltuosius ir juoduosius ir pradėti kovoti tarpusavyje. Paskui į šitą kovą įsitraukė, tarkim, jeigu kalbame apie Ameriką, lotynoamerikinės kilmės arba ispanakalbį darbininką. Kitaip tariant, tai, ką mes šiandien turime, aš vadinčiau labai paprastai. Individo išnykimas, nes individą pakeitė vadinamasis dividas. Kitaip tariant, individas tapo nepabaigiamu skaidiniu, o jeigu pripažinsime, kad vadinamasis konservatizmas arba negatyvios tvarkos filosofija visada yra liberalizmo ir marksistinio komunizmo santykio vedinys, galima pasakyti labai trumpai. Hopsiškoji paradigma subirėjo ir virto, jos vietą užėmė postmodernusis, totalinis visų karas su visais. Faktiškai tai reiškia tarpusavio susinaikinimą ir politinis paradigmas, kurioje iki šiol gyvename, žlugimą. Turi pastabų, kas yra šis numatys su rekordu. Pirmiausia, iš to, ką aš girdėjau, aš nežinau, gal man pasirodė, bet Vytas kažkaip...